Sveiki visi, kadangi aš, žinių vadovė, šią savaitę visą praleidau išvykoje, mano mokiniai patys savarankiškai ruošia jums laidą. Noriu padėkoti jiems ir pasakyti, kad labai didžiuojasi savo komandą. Na, o jeigu jūs norite prisijungti prie mūsų, ypač tie, kurie gerai kalba lietuviškai, mes laukiame kiekvieną antradienį po 3 pamokos aktų salėje. Na, o dabar žinios. Sveiki visi. Sveiki. Praeitą savaitę 5 mūsų mokytojai buvo komandiruoti į Italiją. Mokysi, kaip rašyti projektus, kad mokiniai galėtų važiuoti keliomis savaitėmis į kitą šalį mokytis. Plačiau reportažė. Labai diena, šiandieną sveikiname su jumis iš saulėtos Bolonijos. Sveiki, čia atvykome su projektu Mob Act ir esame 5 komandoje, mokomės labai daug dalykų. Taip, tai vakar mokėmės apie įvairius ir skirtingus Erasmus projektus ir kaip juos rašyti. O šiandien mokinomės apie tai, kaip reikia paruošti mokinius ir mokytojus tolimesniem projektam. Jau greitai bus mokytojų diena. Mokyklos parlamento prezidentas mums papasako apie tai plačiau. Labą dieną, spalio 5 bus mokytojų diena. Šią dieną mokiniai galės pravesti pamokas už mokytojus. Jums reikia tik susitikti su mokytoju ir ateiti į 321 kabinetą ir pasakyti Dainai Goman arba parašyti į tarybos Instagram. O tie mokytojai, kurie neturės pamokų, galės dalyvauti pamokose, kurias praves tarybos nariai. Ir dar taryba organizuoja koncertą. Ir jeigu jūs norite padaryti pasirodymą, jums reikia pasakyti man arba Dainai Goman arba parašyti tarybos Instagram. Lauksim jūsų pasirodymų ir gražios savaitės. Viso gero. O dabar filialo naujienos. Sveiki! Šiandieną su jumis Kamilė ir Ema. Pavasarį mūsų mokiniai kartu su japonais rašė žodį Hiratsuka kanji rašmenimis. Praeitą savaitę tie mokiniai apsilankė parodoje Hiratsuka mano akimis, kuri įvyko švietimo inovacijos centre. Mokytojai ir mokiniai buvo pagerbti padėkomis. Mes apsilankėme prieglaudoje Katino svajonę ir sužinojome, kaip galima padėti, paremti ir net užsidirbti socialinių valandų. Aš jūsų norėjau paklausti, ką galima padaryti, kad gauti socialinių valandų. Visus moksleivius maloniai kviečiam rinkti pas mus socialinės valandas, tai tiesiog katinukų priežiūros darbai. Galima čia būnant tiesiog tvarkyti, valyti, prižiūrėti, taip pat galima ir fotografuoti, straipsnelius rašyti. Tai yra bet kuri veikla, kuri naudinga būtų prieglaudai ir jos gyventojams. Tai už visą veiklą mes pasirašom socialinės valandas. Šiandien tiek su jumis buvo Ema ir Kamilė.